Sveiki, mėly pipliukai ir jų teveliai, eteryje laida Pipliukas. Na, o šiandien kviečiu žiūrėti. Linksmosios ropliukų varžybos ir greičiausio mažylio rinkimai. Kalėdinių žaisliukų gamybos pamokėlės ir auksinės pipliukų mintys. Tiek daug juoko ir azarto, kiek mes pamatėme kūdikių lenktynėse Vilniuje, senai buvome regėję. Čia patys mažiausiai pipliukai varžėsi dėl greičiausiojo titulo, o teveliai neatsiliko stebindami žiūrovus savo išradingumu. Iki finišo linijos mažylius viliojo ir auksu, ir maistu, ir net barzdaskutėmis. Kviečiame pasižiūrėti linksmasias akimirkas iš renginio. Jeigu vyksta bėgimo maratonai suaugusiems, kuriuose verda adrenalinas ir nugalėtojai apsipila džiaugsmo ašaromis, tai kodėlgi mažieji ropliukai negali turėti savo maratono, juk jie per dieną nuropoja bent po 15 km kilimų. HIP atstovas Lietuvoje Nukas ėmė ir surengė tokias varžybas, o apie jas tik paskelbus pasipylė tiek norinčių jų dalyvauti, kad teko daryti net atranką. Sveikata, sportas yra neatsiejami dalykai, mytyba ir sportas, o mes atstovaujame HIP kompaniją, kuri gamina ekologišką kūdikių maistą. Na ir kadangi tai yra svarbi sporto pridėtinė dalis, sveika mytyba, todėl ir organizuojam tas pirmasias kūdikių varžybėlės. Labai gaila, kad negalime visų priimti, yra tiesiog burtų kelių atrenkami laimingieji, virš 100 buvo norinčių, na, pateko patys laimingiausiai. Kaip ir visose sporto varžybose, taip ir šiose dalyviai privalėjo laikytis taisyklių. O kad viskas vyktų sklandžiai ir teisingai, lenktynes stebėjo kompetentingi teisėjai. Jeigu jau pradeda eiti, yra dėja diskvalifikuojamas iš šitų varžybėlių ir būtent reikia ropoti. Ropoti tėveliai gali tik tai vilioti savo kažkokiais išradingais daiktais, gestais ar dar kažkuom, negali patys įeiti, bet finale leidžia tėveliams šalia eiti, bet negali liesti, negali stumti, negali niekaip fiziškai turėti įtakos vaikui. O amžius tai yra maždaug toksai nuo 8 mėnesių, daugiausiai nuo 8, ir jau buvo tokių netgi, kur užsiregistravo ir paskambino, dėja sako, jau mes pradėjome eiti. Komandas tradiciškai sudarė mamytė, tėvelis ir žinoma svarbiausias komandos narys, dar nevaikščiojantis kūdikis. Atrinktos komandos perėjo į kitus etapus, o finalinėje kovoje vikriausi mažyliai dar kartą susirungė dėl pagrindinio prizo ir audringų plojimų. Tačiau ne ką mažiau tarpusavyje savo išradingumu lenktyniavo ir patys tėveliai. Vaikai buvo kviečiami atropoti pas vieną iš tėvelių ne tik jau tradicinėmis tapusiomis priemonėmis, išmaniaisiais telefonais, žaislais, bet ir su muštiniais, auksiniais papuošalais ar net barzdaskute. Pastebėjom, kad jisai labai domisi tuo visų burzgimu, ko gero, ir mato, kai tėtis skutasi ir viskas, ir suveikia. Ir jam dar patinka, kai kažkoks daiktas braška. O kaip tu viliojai? Nu, su kamuliu ir balionu. Ir su telefonu multika buvo įjungęs. Suveikia? Jo. Beje, tėveliai įvairiais daiktais viliodami savo mažylius labai rizikavo, kad prie jų greičiau nei atžala atropos kitas mažylis. Nors tėveliai labai stengiasi prisikviesti vaikučius, tačiau kai kurie nusprendė nesivarginti ir tiesiog stebėti iš šalies, kaip jų konkurentai tarpusavyje varžosi. O vienai mažai ropliukiai taip patiko renginio garso režisierius, kad jie tiesiog nusprendė pasilabinti su juo ir visiškai nekreipti dėmesio į ją kviečiančius tėvelius. Iš tikrųjų, jinai viską jau buvo padarysi iki tol, mokėjo gerai ropoti, mes jau tik tai atrandėm, kad jinai nevaikščiotų, kad jinai būtų diskvalifikuota. Bet, nu, va, turim tai, ką turim, jinai tiesiog susidomėjo garso pulti, matyt, kad būsimą specialybę iškėjo, tikriausiai kokiam radijui ar televizijai. Va, nu, bet yra kaip yra, negali pykti. Visi tėveliai pripažino, kad svarbu dalyvauti, o ne laimėti, juk čia tiek daug gerų emocijų, bet o tai ir puikiai pramoga visai šeimai. Aš manau, kad apskritai tokiem vaikam labai smagu į kitus vaikučius pasižiūrėti ir ta socializacija, jinai daro savo, vaikas šypsosi, patenkintas, jokių ašarų, nieko, tik dabar gal jau šiek tiek nuovargis daro savo, bet šiaip labai smagu.
Man atrodo smagu, nes su vaikai turi mažą vaiką ir yra labai daug kartų, pirmų kartų. Ir vienas iš jų, va čia tokios pirmos vaiko varžybos, tai man atrodo azartas aišku tėveliams, o vaikam, nu va tai va tiesiog pamato tuos kitus vaikučius smagu jiems. Na, o kokiosgi varžybos be apdovanojimų? Greičiausiems ropliukams įteiktos pirmosios prizinės taurės jų gyvenime. Be apdovanojimų neliko ir teveliai, ir seneliai, ir žiūrovai. Prizai įteikti teveliams už išradingumą, seneliams už aktyvų rūpestį, savo anūkais ir žiūrovams už puikų palaikymą. Artėja pačios gražiausios metų šventės. Ta proga kviečiame pasižiūrėti, kaip kartu su savo mažyliais pasigaminti savo kalėdų eglutės žaisliukus. Sveiki vaikučiai ir jų mamytės. Aš, Snieguolė, artėjant gražiausiams žiemos šventėms, noriu jums pasiūlyti pasigaminti šiandieną keletą žaisliukų, juk mes tikrai labai greitai puošime savo eglutes ir norime, kad jos būtų pačios gražiausios. Taigi, pristatau pirmąjį mūsų žaisliuką. Ir mums reikės eglės konkorėžių. O jeigu eglės neturite, tai gal turite pušies konkorėžių. Taip pat prireiks akrilinių dažų. Išsirinkit pačią mėgstamiausią spalvą, kokia jums patinka. Reikės teptukų. Ir jeigu turite blizgučių, užbersime nudažę konkorėžius. Ir juostelės. Man labai patinka raudona spalva, tai aš pasirinkau raudoną juostelę. Taigi, dabar pradėsime kurti mūsų žaisliuką. Imame dažus ir įsipilame į lėkštutę. Gal mėlyną pabandykim su raudona? Įsipilame dažų. Ir išsirenkame gražiausią konkorėžį. Štai šį didelį. Tada teptuko pagalba mes jį nudažysime. Dažu tepkite tiek, kiek jums patinka. Padažome vieną spalvą ir galime imti kitą teptuką arba nuplauti šį ir panaudoti kitą spalvą. Bus spalvingesnis mūsų žaisliukas. Taigi aš imu kitą teptuką ir truputėlį melsvos spalvos įvedu. Taigi, kai mūsų dažai pradeda džiūti, mes galime užberti dar ir blizgučių. Aš turiu ir sidabro spalvos. Tai užbersiu jų. Paprasčiausiai barstome virš lėkštelės. Galima daugiau, galima mažiau. Jeigu turite raudonos ar dar kažkokios geltonos spalvos, galite irgi užberti. Tada mūsų žaisliukas labai blizgės. Na va, puikiai atrodo blizgantis mūsų žaisliukas. Atsikirpkime tiek, kad galėtume surišti kaspinėlį. Bet pirmiausia priklijuokime. Manau, kad kiekvienose namuose yra štai toks karštų klijų pistoletas. Taigi mes jį paimame, truputėlį paspaudžiame ir prie šių klijų juostelę priklijuojame. Labai greit klijai sustingsta
ir mūsų juostelė jau prisitvirtinusi. Belieka surišti gražų kaspinėlį. Ir mūsų žaisliuką ant eglutės galima kabinti už šios kilpelės. Arba, jeigu norite, kad kaspinėlis būtų labai gražus, galim pritvirtinti vielutę. Ir puošiame. Na, o dabar auksinės pypliukų mintys. Smagaus žiūrėjimo. Saugusieji, na, tie žmonės, kurie daug ką galvoja, gali daug ką patirti, padaryti, na, dirbti, būti savimi, džiaugtis gyvenimu, kaip ir visi kiti. Kelių metų žmogus jau vadinasi suaugęs. Kiek jie metų turi būti? 80. 80 yra suaugęs, taip? O visi kiti, kuriems dar nėra 80 metų, kaip jie vadinasi? Na, dar vaikai. Suaugę, kurie rūpinasi savo vaikais. O kiek metų turi būti žmogui, kad jį būtų galima jau vadinti suaugusiuoju? 20 ar 30. Na, beveik kiek, tik biški daugiau nei 10. Koks yra tas suaugusiojo gyvenimas? Ką jie daro, ką jie veikia? Jie žaidžia futbolą. Suaugusieji? Futbolą, krepšinį ir... O kaip galvoji, kam yra lengviau gyventi, suaugusiems ar vaikams? Suaugusiems. Norėtum į mokyklą. Tu norėtum greičiau suaugti? Taip. Todėl, kad nereiktų į mokyklą eiti? Na, labai patinka mokyklai. Dar norėčiau būti vaiku. Dėl to, kad dar gali turėti žaislų. O sakyk, suaugusiųjų gyvenimas kaip tu atrodo labai sunkus? Nes dėl to, kad reikia labai sunkiai dirbti. Dar norėčiau pabūti vaikystėj. Kodėl? Nes daug būtų žaidimų, tėvai rūpinasi ir viską išmoksti, patiri ir visokių norų sugalvoji. Nereikia eiti darbą, nereikia ruošti valgyt, nereikia eiti parduotuvę. O kodėl yra geriau būti vaiku? Todėl, kad nereikia dirbti, nereikia eiti darbą, mokyklai geriau. Galvoji, ar labai sunkus darbas yra rūpintis vaikais? Taip. Dėl? Nes vaikai rėkuja, neklauso, jeigu mamos. Tai tada mamo reikia. O kaip tu galvoji, geras tėtis būtum, turėtum kantrybės prižiūrėti vaikus? Taip. Mokėtum su jais bendrauti? Taip. Tai gal nelabai čia sunkus darbas auklėti vaikus? Nelabai. Gebėtum? Taip. Vaikui lengviau, bet suaugusiems biškiu sunkiau. O kas jiems sunkiau? Nu, jiems kartais sunku dirbti. Greit pavargsta? Taip. O vaikų kodėl gerai būti? Nes vaikai užauga, linksmi būna, daug nužaidžia tiesiog. O suaugusieji nebegali žaisti? Na, nebegali, jie turi daug darbo. Pavalgydinti juos, paruošti į mokyklą. Tai čia nesudėtinga kiekvieną dieną tą daryti, taip? Aha. Jeigu va, tu būtum tėtis, kaip tu rūpintumės vaikais? Taip pat, visai paruošiu į mokyklą, kad eitų, paruošiu valgyti. Štai ir viskas, mėlėjika, buvome jums paruošę šį kartą. Dėkoju žiūrėjusiems ir iki kitų susitikimų.